628 diena. Šiandien yra daug naujienų iš Chersono regiono. Čia intensyviausi susidūrimai vyko Krinki kaime ir jo apylinkėse, kuris yra vienintelė gyvenvietė rytinėme upės krante, kur ukrainiečiai sugebėjo ne vien tik ilgą laiką išlaikyti plasdarmą, bet ir nuolat jį plėsti. Po to, kai ukrainiečiai atlaikė kelis rusų antžeminius puolimus ir netgi iš pasalų užpuolė ir visiškai sunaikino vieną tokį rusų šturmo vienetą, ukrainiečiai ėmėsi agresyvesnio požiūrio ir pradėjo toliau plėsti teritoriją. Geolokuota vaizdinė medžiaga parodo, kad ukrainiečių pajėgos dar šiek tiek pažengė į Krinki kaimą, kaip tai patvirtina karo studijų institutas. Be to, rusų šaltiniai pripažino, kad rusų pajėgos bandė ir nesugebėjo stumti ukrainiečių pajėgas iš Krinki ir kad ukrainiečių pajėgos vykdo puolamąsias operacijas. Vietoj to, kad bandytų išstumti ukrainiečius iš rytinio kranto, rusai palaipsniui persiorientavo į gynybinį režimą ir bandė sustabdyti ukrainiečių judėjimą, ypač nukryptą į Kozačių lagerį. Rusų analitikai vertino situaciją ir teigė, kad ukrainiečiai yra sutelkę dėmesį į šią konkrečią kryptį tam, kad būtų sukurtos sąlygos ateityje pažengti į mišką. Kaip matote, ukrainiečių plasdarmas yra priešais mišką. Pagrindinė Krinki kontrolės išplėtimo idėja yra atkirsti arba bent jau sumažinti išteklių tiekimo rusų pajėgoms, kurios laiko mišką. Susilpninus rusų esančių miške gynybą ir jų užėmus, ukrainiečių turės labai patogias pozicijas, tinkamas paslėpti pajėgų koncentraciją ir galės įsitvirtinti dar labiau. Neseniai rusų šaltiniai pradėjo skelbti daugybę vaizdo įrašų, kuriuose parodyta, kaip jie naudoja sunkiasias termobarinės artilerijos sistemas, kad taikytųsi į ukrainiečius Krinki kaime. Nors rusiški šaltiniai džiaugiasi, kad yra naudojama didesnės griovimo galios ginkluotė, šie vaizdo įrašai patvirtino, kad ukrainiečių plasdarmas smarkiai išsiplėtė ir kad pagrindinėje Krinki dalyje visai nėra rusų, nes rusai nenaudoja tos vienas sistemų, taikantis į vietas, kurios yra arti rusų pajėgų. Šių smūgių tikslas buvo užkirsti kelią ukrainiečiams pažengti į mišką. Kadangi ukrainiečiai jau užtvirtino savo flangus, buvo akivaizdu, kad puolimas nukreiptas į mišką buvo neišvengiamas. Rusų nelaimiai intensyvus bombardavimas nesutrukdė ukrainiečiams prasiskverbti gilyn pas rusus. Šiandien rusų šaltiniai pranešė, kad ukrainiečiai užėmė keletą rusų stiprių taškų miške ir įgavo nežymų įsitvirtinimą. Kai kurie šaltiniai taip pat paminėjo, kad ukrainiečiai sukūrė daugybę stebėjimo punktų palei kontaktinę liniją, kas sumažina tikimybę, jog rusai atliks sėkmingą kontrpuolimą, ypač atsižvelgiant į tai, kad šie stebėjimo punktai yra tik kameros. Be to, ukrainiečiai taip pat tęsė rusų elektroninės karybos sistemų identifikavimą ir naikinimą regione, siekdami užtikrinti, kad ukrainiečių dronai galėtų veikti kuo laisviau. Šiandien ukrainiečių šaltiniai išleido kelis vaizdo įrašus, rodančius, kaip Ukrainos pajėgos persikėlė per upę ir suteikė pastiprinimą rytinėme krante esantiems vienetams, ruošiantis tolesniems puolimams. Rusų šaltiniai pradėjo skambinti pavojaus varpais, kad šie vienetai ketina pasinaudoti naujai gautomis pozicijomis miške ir pajudėti toliau į pietus. Vienas ukrainiečių karys vaizdo įraše taip pat paminėjo, kad vienu kartu jie sugebėjo aprūpinti rytinį krantą maistu ir amuniciją, kurios pakaks išsilaikyti vieną savaitę. Ir tai aišku nebuvo vienintelė išteklių tiekimo misija. Ukrainiečiai nuolat papildo atsargas anksti ryte, po rytinės miglos priedanga, kai rusų dronų operatoriams yra sunku atlikti žvalgybą. Rusų šaltiniai taip pat pranešė, kad ukrainiečiai atsiuntė papildomas rinktinės operacijoms rytinėme krante, o tai reiškia, kad didėjant plasdarmui, karių esančių jame skaičius taip pat proporcingai didės. Ukrainos analitikas pranešė, kad rusų pajėgos paskyrė santykinai mažai pajėgų rytinio kranto apsaugai, kas neleidžia jiems tinkamai reaguoti į ukrainiečių operacijas. Jis padarė išvadą, kad rusai nusprendė pataupyti kovinį pajėgumą kitų krypčių naudai, tokių kaip Zaporižė ir Avdijivka. Tokia situacija yra labai palankiai atlikti antžeminius puolimus miške ir toliau plėsti puolamąją operaciją rytinėme Dniepro upės krante. Jeigu esate prieš Ukrainos invaziją ir norite išreikšti savo solidarumą, pasvarstykite apie apsipirkimą internetinėje parduotuvėje UA Supporter. Čia galite rasti daug produktų su Ukrainos simboliais ir taip pat dvigubas vėliavas su Ukrainos ir Lietuvos vėliavomis. Nuoroda į internetinę parduotuvę yra aprašyme. Ačiū žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.